Sveiki visi, su jums sveikinasi Daumantas ir laida Kicks, kurioje kiekvieną mėnesį išrinksime karščiausius krepšinio batelius BetSafe LKL lygoje. Pirmajame šio sezono epizode išrinksime karščiausius spalio mėnesio krepšinio batelius ir žinoma sužinosime, kas laimėjo Kicks MVP. Tad nešvaistydami daugiau laiko keliaukime į Kicks top 5. Penktąją vietą iškovojo Vilniaus ryto komandos legionierius Seivinas Flegas į aikštelę žengęs avėdamas Nike KD4 on Pearl. Kartu su tokiamis ikoniškomis spalvinėmis versijomis kaip Nerf ir Weatherman, ketvirtasis Kevino Duranto siluetas šiais metais sugrįžta ir laukiamiausioje on Pearl versijoje. Po daugiau nei dešimtmečio sugrįžęs legendinis Nike KD4 on Pearl modelis išlaiko originalią fluorescencinės rausvos spalvos paletę, kurią papildo perlų motyvai galinėje batelio dalyje, garsios amerikiečių krepšinio trenerės Kejao Bėžio fondo logotipas, bei jautri žinutė juostos vidinėje dalyje, pagerbiant Kevino Duranto tetą, kuri paliko šį pasaulį pralaimėjusi kovą su klastinga liga. Ketvirtą vietą užėmė Vilniaus Wolves komandos gynėjas Andrew Andrewsas, aikštelėje pristatęs kol kas laukiamiausią šių metų modelį Nike Kobe 5 Pro Trow X-Ray. Taip sutapo, kad Nike šią unikalią Kobe 5 spalinę versiją išleido prieš pat Halloween'o šventę ir tai leido žaidėjams perkelti persirengimo kultūrą į krepšinę aikštelę ir manau visi sutiksime, jog Andrew Andrewsas turėjo patį geriausią Halloween kostiumą BetSafe LKL lygoje. Tačiau iš tiesų, Nike Kobe 5 Pro Trow X-Ray siluete esanti pėdos skeleto grafika reprezentuoja ne šiurpiausią metų šventę, o Kobe Bryant iškovotus net 5 NBA čempionų žiedus ir patirtas traumas juos iškovojant. O išskirtinė šios spalinės versijos savybė yra tai, jog skeleto motyvai kartu su batelio padu švyti tamsoje. Trečioje vietoje turime visišką BetSafe LKL lygos sneakerių pamišelį Robertą Kaulą ir legendinius Nike Kobe 5 Pro Trow Bruce Lee. Tai be abejonės vienas iš ikoniškiausių Kobe modelių, be kurių krepšinio batelių kolekcija yra tik kolekcija. Kai batelių vardas sufleruoja, šis spalinė versija yra dedikuota vienam garsiausių 20 amžiaus kovos menų figūrų Bruce Lee. Penktąjį Kobe Bryanto siluetą dengiantis sodriai geltonos ir juodos spalvų derinys imituoja garsųjį Bruce Lee kostiumą, kuris jį vilkėjo filme Mirtinas ginklas. O batelio šone esančios raudonos įbrėžimų žymės atvaizduoja filmo Drakonas įžengė finalinę dvikovą. Antroji vieta priklauso Klaipėdos Neptūno lyderiui Nate'ui Johnsonui bei puikiai prie komandos uniformos derantiems Nike Kobe 6 Dark Knight. Net 4 spalinės versijos inspiruotos vieno žymiausių ir populiariausių Marvel franšizių. Manau, tai pakankamai įrodymų, jog Kobe Bryantas buvo didžiulis Batman filmų fanas. 2011 metais Nike pristatė ne 2 Batmano filmų inspiruotas Kobe 6 versijas. Chaos atstovavo tamsiosios pusės antagonistą Jokerį, o ši atspindi bendrą tamsos riterio filmo atmosferą, panaudojant tamsiai pilkus ir juodus atspalvius, kuriuose kontrastuoja ryškiai mėlynas su ženklas bei kiti elementai. Na ir spalio mėnesio Kicks MVP tapo Vilniaus Wolves aukštaūgis Garrisonas Brooksas, kuris iš savo gausios Kobe kolekcijos įsitraukė ikoniškus Nike Kobe 6 Barcelona Home batelius. Vienoje iš laukiamiausių šio sezono pradžios dvikovų prieš Kauno Žalgirį Garrisonas Brooksas savo galingus dėjimus atliko, avėdamas kai ką įspūdingo ir ypatingo. 2011-aisiais parduotuvių lentynas išvydęs Nike Kobe 6 Barcelona Home buvo vienas iš 2 katalonų klubui dedikuotų spalinių versijų, kurią papuošė visiems atpažįstamas mėlynos ir burgundiškos spalvų duetas kartu su oficialiu komandos logotipu liežuvio vidinėje dalyje. Štai toks buvo spalio mėnesio Kicks top 5. Žinoma, laukime jūsų visų komentaruose, kuriuose galite parašyti savo top 5. Bei būtinai paspauskite laiką ir paprenumeruokite LKL TV, kad galėtume susitikti jau kitame epizode. Iki greito!